Septyni bet. Lažybos. Septyni bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Senelė, kas yra giria? Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. Naujas sezonas, švari lenta, o NKL top 10 pradedam su legenda. Iš anksto Zigmantavičių į dušą siunčia praustis varžovą, išmaudantis Mindaugas Lukauskis. Tritaškis su bauda ir pergalė kišeniai Vilkaviškyje triumfuoja Perlas ir Adžarės Sani. Aido Kavaliausko blokuotas kamuolys Zigmantavičiaus galvoj dar aidi, aidi, aidi vis. Į Šilutę vos atvyko jis, bet jo jau dabar laikas. Poškos metimą taiso Donovanas Karlailas. Šakiuose ataka aštresnė nei šakės. Eimanto Žilio rankos Deivido Kumelio akys. Dublerių derbė pergalė saldesnė negu auksas. Bartninko bloką dėjimu vainikuoja Bieliauskas. Joniškio delikatesas, penktas numeris, įsimink vardą pavardę, Kurtizas Kuperis. Šį sezoną jo matysim daug link krepšio skraidančio, Donovanas Karlailas be baimės ir be gailesčio. Lengvai savo ranką kasdieniškai išties ir Aistis Pilauskas šaus iš vidurio aikštės. Paskutinėmis akimirkomis atakuoja krepšį ir rungtynės Joniškiui laimi Derijonas Rekli. Sveiki sugrįžę, berniukai ir mergaitės, visiems gero krepšinio ir iki kitos savaitės. 7bet – lažybos. 7bet kazino – lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. 7bet – lažybos. 7bet kazino – lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Senelė, kas yra giria? Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. Visi turime savo ritmą, o kiekvienam ritmui aktyvus košia! Aktyvus – tavo energijos šaltinis. Dabar aktyvus – dar aktyvesnėse pakuotėse. Mes, Vilkyškių pieninė, tapome tarptautiniu gamintoju Vilvi. Savo sūrių paletėje turime visko, ko reikia jūsų stalui. Vilvi – sūrių paletės meistrai. Vytautas po sporto, sporto. Vytautas po maisto, burgerio. Po gero vakarėlio irgi Vytautas, Vytautas, Vytautas. Atgau jėgos! Labą vakarą, dirbiniai krepšinio mėgėjai, Lietuvos 7bet nacionalinės krepšinio lygos rungtynėse su Žaibinga, Kauno Žalgiris, su Joniškio delikatesas. Pristatome komandų sudėtį. Žalgiris, tu. Pirmas numeris, Ilijus Bartninkas. Antras, Tomantas Šanauskas. Trečias, Vytautas Žygas. Ketvirtas, Dominas Buikas. Šeštas – Matas Vanitaitis. Aštuntas – Jūtas Tonkus. Devintas – Nenas Rautelis. Dvyliktas – Nenas Montvilas. Dvidešimt trečias – Tanas Vitaliauskas. Dvidešimt devintas – Komandos kapitonas Dominikas Žukas. Dvidešimt antras – Mantas Valančikas. Komandos treneris – Vytautas Draugą. Treneris ekspertai – Artūras Sukovas ir Tautvydas Jurijus Šlezas. Fizinio rinkimo treneris Tomantas Tautkus.
Delikatesas. Pirmas numeris – Kevin Hutchinson. Trečias – Lukas Paklauskas. Penktas – Kepesė Kuper. Septintas – Magnus Rutkauskas. Aštuntas – Kilius Kakučka. Vienuoliktas – Tarijo Ratui. Tryliktas – komandų kapitonas Šarūnas Kalevičius. 31. Nojus Jankūnas. 35. Martynas Tavulevičius. Komandos treneris Žilvinas Petraitis. Trenerio asistentas Tomas Kanakavičius. Fizinio treneris Vidmantas Špakovas. Rungtynių teisėjai Žydrūnas Paniučius, Gediminas Kirkutis ir Lukas Stankelis. Sėkmės rungtynėse.
Tarnas komandų sudėtis. Delikatesas, pirmas numeris, David Hutchinson. Trečias, Lukas Kazlauskas. 11, Fabian Ratley. 13, Šarūnas Kalevičius. 35, Martynas Tamulevičius. Žalgiris 2, pirmas numeris, Emilijus Martingas. Antras, Domantas Šavalskas. Ketvirtas, Dovydas Puika. Šeštas, Matas Vanagaitis. 12, Nedas Montepan.
Thank you.
Mantas Valinskas. Gydymas Viskas Tomkos prasižinė pirmą kartą. Žalgirio komandos ketvirtoji pražanga. Thank you.
7bet. Lažybos. 7bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Senelė, kas yra giria? Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. 7bet. Lažybos. 7bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Thank you.
7bet lažybos. 7bet kazino lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesėkmingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Thank you.
Bet lažybos. Septyni bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Seneli, kas yra giria? Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. Seven bet lažybos. Seven bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Thank you.
savo kontrą. Gidimas. Thank you.
Kutimas. Thank you.
Visi turime savo ritmą, o kiekvienam ritmui aktyvus košia! Aktyvus – tavo energijos šaltinis. Dabar aktyvus – dar aktyvesnėse pakuotėse. Mes, Vilkyškių pieninė, tapome tarptautiniu gamintoju Vilvi. Savo sūrių paletėje turime visko, ko reikia jūsų stalui. Vilvi – sūrių paletės meistrai. Vytautas po sporto, sporto. Vytautas po maisto, burgerio. Po gero vakarėlio irgi Vytautas, Vytautas, Vytautas. Atgau jėgos! Seven Bet – lažybos. Seven Bet kazino – lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Septyni bet – lažybos. Septyni bet kazino – lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Senelė, kas yra giria? Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. Seven bet – lažybos. Seven bet kazino – lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Naujas sezonas, švari lenta, o NKL Top 10 pradedam su legenda. Iš anksto Zigmantavičių į dušą siunčia praustis varžovą išmaudantis Mindaugas Lukauskis. Tritaškis su bauda ir pergalė kišeniai Vilkaviškyje triumfuoja Perlas ir Adžarės Sani. Aido Kavaliausko blokuotas kamuolys Zigmantavičiaus galvoja dar aidi, aidi, aidi vis. Į Šilutę vos atvyko jis, bet jo jau dabar laikas. Poškos metimą taiso Donovanas Karlailas. Šakiuose ataka aštresnė nei šakės. Eimanto Žilio rankos, Deivido Kumelio akys.
Dublerių derbio pergalė saldesnė negu auksas, Bartninko bloką dėjimu vainikuoja Bieliauskas. Joniškio delikatesas, penktas numeris, įsimink vardą pavardę, Kurtizas Kuperis. Šį sezoną jo matysim daug link krepšio skraidančio, Donovanas Karlailas be baimės ir be gailesčio. Lengvai savo ranką kasdieniškai išties ir Aistis Pilauskas šaus iš vidurio aikštės. Paskutinėmis akimirkomis atakuoja krepšį ir rungtynės Joniškiui laimi Darijonas Rekli. Sveiki sugrįžę, berniukai ir mergaitės, visiems gero krepšinio ir iki kitos savaitės. Septyni bet, lažybos, septyni bet kazino, lošimo automatai, kortų lošimai. Nesėkmingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia, žalia giria susitarė su gamta. Seven bet, lažybos, seven bet kazino, lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesėkmingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Visi turime savo ritmą, o kiekvienam ritmui aktyvus košia. Aktyvus, tavo energijos šaltinis. Dabar aktyvus, dar aktyvesnėse pakuotėse. Mes, Vilkyškių pieninė, tapome tarptautiniu gamintoju Vilvi. Savo sūrių paletėje turime visko, ko reikia jūsų stalui. Vilvi, sūrių paletės meistrai. Vytautas po sporto. Sporto. Vytautas po maisto. Burgerio. Po gero vakarėlio. Irgi Vytautas. Atgal jėgos. Seven bet, lažybos. Seven bet kazino, lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesėkmingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Telšių sporto arena ir didžiulė šventė atkeliauja į šį Žemaitijos miestą nacionalinės krepšinio lygos finalo ketvertas. Keturios stipriausios komandos, kurios buvo keturios priekyje po sezono, sugebėjo įveikti savo ketvirtfinalius ir viskas. Tai yra pusfinalio startas. Žalgirio dublerių komanda pirmoji bus su kamuoliu rankose. Yra Zūtis, greitavime polime, 3 taškai, Telšių arena triumfuoja. Nugara žaidžia jis, Belevičius iš toli, pataiko Paulius Belevičius ir atrado tą vedlį, kurio visą rungtynes taip ieškojo. Marijampoliečiai čia minutės per problemę. Yeah.
pridurti, patys viską matėm, turėjo tiek Lilevičių, turėjo tiek Grybą šiandieną. Galime pasigrožėti ir triumfo akimirkomis. Na čia kova ir pasiekusi maksimumą. Seven Bet lažybos. Seven Bet kazino lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Finalo ketverto penketuką pradedam nuo Motiejaus Krivo ir nuo jam už ploto griežto bloko Šono Fasoiro. Mažeikių fanai Telšiuose išbandė akustiką podijimo, sveikindami Karolį Guščiką. Paskutinioji rezultatyvi finalo ataka – 3 taškai Žalgiris Dovydas Butka. Varžovas bejėgis net su fizišku sąlyčiu prieš taip galingai kylantį Paulių Belevičių. Finalo nugalėtoje nulėmė blokas šitas, kuo pradėjom, tuo pabaikim. Čia Motiejus Krivas. Šilčiausi sveikinimai NKL čempionui, o jums kantrybės pasiruošti kitam mūsų sezonui. Senelė, kas yra giria? Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. Seven Bet lažybos. Seven Bet kazino lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. Visi turime savo ritmą, o kiekvienam ritmui aktyvus košia. Aktyvus – tavo energijos šaltinis. Dabar aktyvus – dar aktyvesnėse pakuotėse. Mes, Vilkyškių pieninė, tapome tarptautiniu gamintoju Vilvi. Savo sūrių paletėje turime visko, ko reikia jūsų stalui. Vilvi – sūrių paletės meistrai. Vytautas po sporto. Sporto. Vytautas po maisto. Burgerio. Po gero vakarėlio. Irgi Vytautas, Vytautas, Vytautas. Atgau jėgos.
Bardzo pomagajcie, że prezesie pracy na żadnego komandu z tego powodu istotna prawda. Thank you.
Thank you.
Septyni bet. Lažybos. Septyni bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesėkmingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Senelė, kas yra giria? Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. Seven bet. Lažybos. Seven bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesėkmingas lošimas gali sukelti priklausomybę.
Aleksas Galiauskas prasižengė ketvirtą kartą. Kūdimas. Septyni bet. Lažybos. Septyni bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Senelė. Kas yra giria? Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. Seven bet. Lažybos. Seven bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Senelė, kas yra giria? Eime, aš tau parodysiu. Giria yra mūsų.
mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. Septyni bet. Lažybos. Septyni bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesėkmingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Visi turime savo ritmą, o kiekvienam ritmui aktyvus košia. Aktyvus. Tavo energijos šaltinis. Dabar aktyvus. Dar aktyvesnėse pakuotėse. Mes, Vilkyškių pieninė, tapome tarptautiniu gamintoju Vilvi. Savo sūrių paletėje turime visko, ko reikia jūsų stalui. Vilvi, sūrių paletės meistrai. Vytautas po sporto, Vytautas po maisto, burgerio, po gero vakarėlio, irgi Vytautas. Atgauk jėgos. Thank you.
Septyni bet. Lažybos. Septyni bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesėkmingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Senelė, kas yra giria? Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. Seven bet. Lažybos. Seven bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesėkmingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Thank you.
Kuskova.
Visi turime savo ritmą, o kiekvienam ritmui aktyvus košę! Aktyvus – tavo energijos šaltinis. Dabar aktyvus – dar aktyvesnėse pakuotėse. Mes, Vilkyškių pieninė, tapome tarptautiniu gamintoju Vilvi. Savo sūrių paletėje turime visko, ko reikia jūsų stalui. Vilvi – sūrių paletės meistrai. Vytautas po sporto, sporto. Vytautas po maisto, burgerio. Po gero vakarėlio irgi Vytautas. Atgau jėgos. Seven Bet – lažybos. Seven Bet kazino – lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Thank you.
Įdimas. Septyni bet lažybos. Septyni bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Senelė, kas yra giria? Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. Seven bet lažybos. Seven bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.
Septyni bet. Lažybos. Septyni bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesėkmingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Septyni bet. Lažybos. Septyni bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesėkmingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Senelė, kas yra giria? Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. Seven bet. Lažybos. Seven bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesėkmingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Naujas sezonas, švari lenta, o NKL Top 10 pradedam su legenda. Iš anksto Zigmantavičių į dušą siunčia praustis varžovą išmaudantis Mindaugas Lukauskis. Tritaškis su bauda ir pergalė kišeniai Vilkaviškyje triumfuoja Perlas ir Adžarės Sani. Aido Kavaliausko blokuotas kamuolys Zigmantavičiaus galvoj dar aidi vis. Į Šilutę vos atvyko jis, bet jo jau dabar laikas. Poškos metimą taiso Donovanas Karlailas. Šakiuose ataka aštresnė nei šakės. Eimanto Žilio rankos Deivido Kumelio akys. Dublerių derbė pergalė saldesnė negu auksas. Bartninko bloką dėjimu vainikuoja Bieliauskas. Joniškio delikatesas, penktas numeris, įsimink vardą pavardę, Kurtizas Kuperis. Šį sezoną jo matysim daug, link krepšio skraidančio, Donovanas Karlailas be baimės ir be gailesčio. Lengvai savo ranką kasdieniškai išties ir Aistis Pilauskas šaus iš vidurio aikštės.
Paskutinėmis akimirkomis atakuoja krepšį ir rungtynės Joniškiui laimi Darijonas Rekli. Sveiki sugrįžę, berniukai ir mergaitės, visiems gero krepšinio ir iki kitos savaitės. Septyni bet, lažybos, septyni bet kazino, lošimo automatai, kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Seven bet, lažybos, seven bet kazino, lošimo automatai, kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. Visi turime savo ritmą, o kiekvienam ritmui aktyvus košia. Aktyvus, tavo energijos šaltinis. Dabar aktyvus, dar aktyvesnėse pakuotėse. Mes, Vilkyškių pieninė, tapome tarptautiniu gamintoju Vilvi. Savo sūrių paletėje turime visko, ko reikia jūsų stalui. Vilvi, sūrių paletės meistrai. Vytautas po sporto. Sporto. Vytautas po maisto. Burgerio. Po gero vakarėlio. Irgi Vytautas, Vytautas, Vytautas. Atgau jėgos. Septyni bet, lažybos, septyni bet kazino, lošimo automatai, kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.